Tęsime laidą ir dabar pokalbis apie tai, tiesiog bandysime versti Lietuvos verslo istorijos puslapius. Ir bus vienas iš pirmųjų klausimų, kuogi čia dėtas yra kunigaikštis Gediminas. Mūsų studijos viešinė yra istorikė, knygos Lietuvos verslo istorija bendraautorė, daktarė Aelita Ambrulevičiūtė. Labas rytas. Labas rytas. Tai ir keliaukime, 14 amžių, kunigaikštis Gediminas. Jau verslininkas, kuo jis prisidėjo prie verslo istorijos Lietuvos? Pirmiausia, matyti savo laiškais, kadangi 1323 metais savo laiškose pradėjo rašyti ir kalbinti vokiečius, daugiausia vokiečius pirklius, kad jie atvyktų į Vilnių ir plėtotų verslą, nes vokiečiai pirkliai buvo labiau įgūdę. Ar sėkminga ta misija buvo? Sėkminga, kadangi Vilniuje įsikūrė nemenka vokiečių pirklių kolonijų, netgi vokiečių gatvę mes turime Vilniuje, bet to ir Vytautas plėtojo pirklių globą, toliau kiti kunigaikščiai taip pat, 15 amžiaus pabaigoje netgi buvo suteiktos Vilniaus pirkliams sankrovos teisės, tai čia reikštų, kad Vilniaus pirkliai vieninteliai galėjo prikiauti Vilniaus mieste ir svetimtaučiai arba atvykėliai iš kitų miestų pirkliai tiesiog neturėjo tos teisės prikiauti be tarpininkų Vilniaus pirklių. Tai ar galima sakyti, kad jau Lietuvos verslo istorijos ištakos yra senojo Lietuvos istorijoje? Nu, modernių ištakų mes, aišku, joje nepamatysime, nu, bet to atskirti Lenką, Lietuvį ir Gudą ganėtinai sudėtinga, tačiau krikščionių pirklių be abejo būta. Nu, tarkim, 15 amžiaus viduryje Kaune įsikūrė Hanzos kontora, kuri tarpininkavo tarp Hanzos pirklių, Hanzos sąjungos pirklių ir vietinių pirklių. Tačiau kauniečiai, vietiniai pirkliai pamažu išstumė vokiečius ir taip pat išsireikalavo sankrovos teisės, vadinasi, verslas buvo vietinis. Na, tai vis dėlto, tas tikrasis lietuviškas verslas, kada jau jis prasideda toks, būtume gali uždėti tokią ribą ir žymą? Nu, sakyčiau, kad 19 amžiaus vidurėje po baudžiavos panaikinimo 1861 metais, nu, dar nu, 19 amžiaus trečiajame, paskutinėjame dešimtmetyje, tai yra paskutinėjame trečdalyje, kai pradėjo komercializuoti žemės ūkis, pagerėjo technologijos, atsirado darbo jėgos perteklius ir tuomet tautinio ideologo veikėjai, tautinio atgimimo veikėjai, ideologai tiesiog pradėjo raginti tautiečius, kurti pramonės įmonės, prekybos įmonės, teikti kooperatinės bendrovės lietuviškasias, nu ir plėtoti amatus. Koks yra knygnešių indėlis į Lietuvos verslo istoriją? Galbūt atrodytų kai kam netgi šiek tiek šventvagiška kalbėti apie verslą ir knygnešius, nes jie yra pakankamai romantizuoti ir pateikiami kaip patriotai. Iš tiesų jie tokie ir buvo, tačiau čia buvo šiek tiek ir verslo. Taip, be abejo, galima sakyti, kad knygnešiai buvo ir verslininkai. Aišku, negalima pamiršti, kad jie buvo patriotai, tačiau tai buvo tie žmonės, kurie sėkmingai derino ir verslą, ir idėją. Tai čia vienas toksai galbūt labai specifinis, bet vis dėlto lietuviško tokio grynojo verslumo atvejis. Na, o kaip tai vyko, tas knygnešių verslas, jeigu šiek tiek prisimintume? Nu, pradėjus Prūsijoje daugiausia Tilžėje spausdinti tas knygas, jos buvo nešamos, gabenamos kontrabandą į Lietuvą, į Lietuvos teritoriją, nu ir platinamos. Ten buvo visas tinklas, knygnešiai bendraudavo, tarpininkaudavo ir su kontrabandininkais, kad ir naudojasi jų kanalais, platindavo knygas ir mugėse, ir iš namų matyt, žodžiu įvairiai. Na ir tai nebuvo saugus verslas? Be abejo nebuvo, nes bausmės buvo pakankamai griežtos. Aišku, buvo galima ganėtinai nesudėtingai ir išsisukti, pasakyti, kad tu nešiai savo, ar tai kažkur radai, nu ir tuomet caro administracija neturėjo kaip įvelti.
Kokias jūs asmenybės išskirtumėte, kai mes kalbame apie, na, užgimusi lietuvišką verslą? Kokie žmonės yra labiausiai padarę didelį indėlį? Nu, jeigu kalbėt apie kažkokią atskirą ir spalvingiausią asmenybę, tai be abejo būtų Petras Vileišis, kuris laikomas netgi tautinio verslo pradininku. Vileišis 19 amžiaus 8 dešimtmetyje baigė Sankt Peterburgo universiteto inžinerijos kursą, dirbo, statė tiltus, sukaupė nemenką kapitalą, bet visuomet svajojo būti pramoninku arba pirkliu, kadangi jam atrodė, kad tie žmonės yra vieninteliai laisvi. Ir sukaupęs kapitalą 1899 metais grįžo į Vilnių, įkūrė dabartinėje Panerių gatvėje mechaninės dirbtuvės, ten įdarbino daug lietuvių darbininkų, taip pat aukštos klasės specialistų ir mecenavo, daug mecenavo ir galiausiai atidarė dar spaustuvę ir leido lietuvišką dienraštį Vilniaus žinios. Apskritai paėmus, ar Lietuvos verslo istorija yra pakankamai išnagrinėta istorikų ir ar daug leidinių, na, tiem žmonėms, kurie galbūt sugalvotų pasigilinti į šią temą, ar daug yra leidinių išleista? Nu, šiaip šita tema tai yra balta dėmė, kadangi po sovietmečių atsisakius marksistinės paradigmos, dauguma tyrinėja kultūrą, kuri tuomet buvo balta dėmė ir spraga didžiulė istorijai. O dabar pasidarė atvirkščiai. Bet bent jau jūs esate knygos bendraautorė, Lietuvos verslo istorija, ko gero ten galima šį veidą rasti. Šitą galima, taip. Nu, čia turbūt vienas toksai didžiausių veikalų padarytas per pastaruosius 20 metų. Kągi, dėkuoju Jums už pokalbį, dėkui, kad atvykote, o žiūrovams kviečiu likti kartu su mumis.